Žinoma, šiandien kalbėsime apie trendus, apie idėjas. Ir mes ką tik vieną tokį iš trendų paneigėm, nes dabar trendas yra neiti renginius. Kaip tai beskambėtų keistai, gal ne visiškai teisinga žinutė, bet iš tikrųjų pritraukti dėmesį draugų, klientų, partnerių kiekvieną dieną tampa vis sudėtingiau. Tai aš esu be galo laimingas, kad jūs visi atėjote šiandien čia, kad esame visi kartu, nes mus ko gero vienyje aistra, kas yra taip pat didelis trendas ir apie jį mes taip pat šiandien pašnekėsim. Aistra daryti bendrus darbus. Tai mane įkvėpė šį festivalį, idėjų ir tendencijų festivalį Revolution, daryti aistrą savo darbui, renginiam, edukuoti, dalintis savo patirtim, žiniom, atvežti į Lietuvą pasaulinės idėjas, pasaulinio lygio speakerius, pranešėjus, kurie taip pat atvyksta čia dalintis, tam, kad mes visi kartu auktume ir mokytumėmės vieni iš kitų, pasentume tai, kas tokia kaip varomoji jėga motivuotų mus įdėti, judėti į priekį. Tai aš gal trumpai, nes laukia daug svečių, daug įdomių pašnekovų ir visų pirma, tai dėkoju dar kartą, kad atėjot ir dėkoju Nidžinski už tai, kad mus taip jaukiai mus čia priėmė. Ir ši vieta yra neatsitiktinai pasirinkta, atrodo, klasikiniam formatui, nes Revolution yra ir apie idėjų žemėlapį, kuris kvies atrasti žinomas ir mažiau žinomas vietas ir pamatyti, kad jose gali vykti kitokio formato renginiai, turinys gali būti pristatomas visiškai netikėtų būdu, bet žinutė ištransliuota ypatingai stipriai, vien tik dėl to, kad mes esame drąsūs daryti kažką kitaip. Tai šiandien taip pat džiaugiuosi, kad mūsų tarpė yra nuostabi renginių vedėja Gabrielė Martirosian, kuri beje yra ir viena iš trijų lietuvių finalistų tarptautinių renginių vedėjų mokymų, kurie vyks Vilniuje prieš pats festivalį. Atvyksta renginių vedėjai iš Niderlandų, iš Lenkijos, iš Vokietijos ir visi jie čia mokysis vesti tarptautinius renginius ir trys geriausi vedėjai ves festivalį Revolution. Taip kad daug papildomos kitos informacijos, kas laukia mūsų tam festivalį, mes taip pat dar šiandien pasidalinsime. Taip pat mūsų laukia po diskusijos ir maisto choreografijos performansas, kuris taip pat integruosis ir į Revolution žemėlapį ir šiandien jį mums pristatys trys maisto kūrėjai, apie juos taip pat šiek tiek vėliau. Gabrielė, sutikime Gabrielę ir visiems sveikiu gerą lūką. Sveiki, kaip Aurimas ir sakė, norėtų susakyti taip, kaip esu įpratusi susakyti, ar ne? Labas vakaras, ponios ir ponai, malonu jūs matyti, bet nusprendėme, kad sakysime sveiki bičiuliai, sveiki draugai susirinkę čia. Vienybėje viliuosi ir tikrai galėsime pasidalinti savo mintimis, idėjomis ir kompetencijomis. Ir net nevejoju, kad visi čia susirinkę tikrai labiausiai laukia gegužės mėnesio pabaigos, kai vyks festivalis Revolution. Ir šiandien iš tiesų man garbė bus moderuoti diskusiją, kaip Aurimas ir minėjo, apie trendus, ar ne? Bandysime išsiaiškinti visus momentus. Tad, Aurimai, kviečiu tave užimti savo patogiausią, gražiausią, kokią tik nori vietą, nes tu taip pat dalyvausi šioje diskusijoje. Taip pat norisi pakviesti čia į sceną Stefaniją Jokštytę, kūrybininkę, kuri daugiau nei 15 metų žongliruoja žodžiais reklamos versle. Pasitikime. Tikimės ir šiandien. Sveiki. To žodžių žongliravimo. Jau mes susitarėme, ar ne, kad šiandien čia susirinkę šiame kabarete mes būsime ir aštrus, ir diplomatiją paliksime ten kažkur Gedimino prospekte, saulėtoje dienoje. Taip pat šiandien čia su mumis Integrity PR strateginis konsultantas Žilvinas Bružas. Sveiki. Kviečiu čia prisijungti prie mūsų Synthesis Consulting Group vadovą, strategą Gediminą Užkuraitį.
Sveiki, malonu jūs matyti. Taip pat kviečiame čia Inspired UM žiniasklaidos planavimo agentūros CBDO komunikacijos strategijų skaitmeninės ir konvencinės medijos specialistą Domantą Gailių. Jaukiai ir glaudžiai mes čia įsitaisome ir kaip Aurimai tu ir minėjai, ar ne, dalyvauju tarptautiniuose mokymuose ir jau įvyko vieni mokymai online ir gavome tikrai ne vieną patarimą, kaip reikia moderuoti diskusijas ir vienas tikrai labai įdomus patarimas buvo, kad visų pirma, prieš moderavimo diskusijos ir pokalbį su dalyviais reikia atkreipti dėmesį į publiką ir informuoti jūs visus, kad tikrai skirsime laiką ir dėmesį atsakyti į jūsų klausimus. Tad tikrai paruoškite klausimus, pagalvokite, pasinaudokite progą, paklausti savo srities profesionalų tų klausimų, kurie jums yra aktualūs ir kurie rūpi. Tad tikrai skirsime tam pakankamai daug laiko. Šiandien mes čia susirinkome kalbėti apie trendus, bet pradėkime nuo pradžių, ar ne, tarsi atsivertę žodyną, norėtumėm išsiaiškinti, o kas visgi yra trendas, kaip jį reikėtų apčiuopti ir nesumaišyti su tokiu trumpalaikiu blykstelėjimu, trumpalaikiu triukšmu, norėčiau iš kiekvieno galbūt jūsų išgirsti, Stefanija, pradėkime nuo jūsų. Gerai, ačiū. Puikus klausimas, trendas, na tai tam tikra banga ir man atrodo, kad jis turi būti tokia didesnė, ne tik bangelė, kuri iškart nusileidžia, o ta, kuri turbūt prasideda nuo mažesnių ratų ir palaipsniui vis auga į platesnius ratus, kurie tampa, na, tuo populiariu trendu. Tai aš gal taip matyčiau. Žilvinai. Aš tai sakyčiau, kad tokio kaip vieno apibrėžimo nėra, bent jau tai kaima. Kai mes kalbam šnekamojoje kalboje, mes trendą galim pasakyti, kad o čia kažkas trendina labai labai smulkus dalykas, kuris tikrai gali būti suvokimas kaip triukšmas, tam tikrą prasme. Bet jeigu taip žiūrėtume į tą savoką, kaip aš ją matau, labiausiai man trendas yra tai, kas yra toks ilgalaikiškesnis dalykas. Kaip mes kalbam, nežinau, tvarumo trendas. Dirbtinis intelektas, visi kalba apie dirbtinį intelektą, tai yra trendinanti, ne vieną mėnesį gyvuojanti tema, o metus. Ne? Man trendas taip pat yra tai, kai įtraukia daugiau, didesnę visuomenės dalį, daugiau stakeholderių. Ką turiu omenyje, kad vėl tas pats tvarumas, tai nėra tik tai aplinkosaugininkas dalykas, tai yra ir reguliavimo dalykas atsirandantis, yra daug verslų, kurie tai įsitraukia, tai man atrodo masiškumas ir tai, kad nėra vieno trendo ownerio, yra tai, kas jį atspindi. Tai va, tai sakyčiau, kad skiriasi nuo triukšmo. Čia gal daug paminėjau tokių marketinginių žodžių, kurie angliški yra, bet na, jau mūsų šnekamoje kalboje tai labai įprasta. Aurimai. Aš tik papildysiu, kad trendai tai tendencijos, kurios skatina keisti mūsų nusistovėjusius įpročius. Tai vieni triukšmauja ir kviečia tuos įpročius keisti, tai arba žmonės pagavus tai daryti, arba ne. Tai jeigu pagavus, tai ir virsta trendu, jeigu ne, tai tik tais triukšmu. Mes va praktikai esam nemažai tyrę trendų ir mums trendai labai paprastai yra atsakas besikeičianti pasaulį. Tai yra tokia, būt, trys lygiai trendų, kad yra megatrendai, mikrotrendai ir kontratrendai. Tai, pavyzdžiui, AI yra megatrendas, atsirado nauja technologija, visi pasaulis pasikeitė, visi keičia. Mikrotrendas yra netikra realybė. Tai, kad matom naują vizualinę estetiką, kuri gimsta iš to, kad AI generuoja vaizdus, kurie nėra tikri. Kontratrendas yra realybės vertės didėjimas. Tai, kad kuo daugiau populiariai ir matom kažkokių AI vaizdų ir nebežinom, kas tikra, ar šitas video sugeneruotas, ar šitas garsas tikras, tuo labiau pradės atsiras naujas trendas, kuris bus, nu, mums reikia kuo labiau rodyti, kad kažkas yra tikra, nepaliesta technologijos. Ir visą laiką šita tokia sąveika egzistuoja ir egzistuos. Tai tas kažkoks pasaulis besikeitimas sukuria poreikį, sukuria problemą vartotojo galvoje ir tada žmonės kažkaip reaguoja. Ne? Tai, pavyzdžiui, dabartinis trendas turbūt didžiausias visur žmonių – longevity. Tai kokia yra priežastis longevity, tai nu, turbūt galėtume sakyti, kad paskutinius 3 metus turėjom pandemiją ir dabar turim karą. Tai praradom kontrolę dėl savo gyvenimo, pradėjom galvoti apie savo mirtingumą. Koks to atsakas?
gyvenkim 100 metų, grybų papildai, deguonės terapijos, ne, tai yra atsakas ir žmonių bandymas išspręsti tą problemą, kad mes jaučiam, kad netekom kontrolės ir mūsų mirtingumas yra daug labiau aktualus, negu kada nors galėjom pagalvoti. Iš tie pokyčiai suponuoja trendus ir trendai yra nuo tokių skirtingų kategorijų. Ok, čia baisiai sudėtingi, o tiesiog mirties baimė, ne? Samžinas dalykas, ne? Tai visi dalykai yra amžini, bet jie turbūt yra aktualūs arba neaktualūs. Vienu metu tai karo metu, žinai, šiek tiek... Šito nes... Lipdavo Egipte, žinai, į pieną ilgiau, kad pagyventų. Aš tai šiaip jaučiuosi kaip ant operacinio stalo ir nematau auditoriją, sunku bendrauti, bet pabandysiu pasakyti, kas man yra trendas ir netrendas. Tai aš jaučiu juos dviem būdais. Vienas būdas yra, nu, tokia galbūt masinė psichozė tam tikrose ratuose, tai yra konferencijų senuose, į, nu, nežinau, bendraminčių susibūrimuose, apie ką visi šneka ir bando pritaikyti. Ir, ne? O realybėje aš trendą pajaučiu, kad mano mama pradeda užsisakinėti voltą, ar šiaip maistą, ar ne, tai jaučiu, kad tas trendas kažkur yra atėjęs. Arba pagerėja mano vaikų rašiniai lietuvių kalbos, nes tam yra kažkokia priežastis, ar ne. Ir aš tada suprantu, kad šitie dalykai galbūt yra pasiekę žmonės, nu, ne tuos, kurie apie tai šneka, bet nu, tie, kurie gyvena savo gyvenimus. Tai per tą kampą aš ir atskiriu, kas yra triukšmas, o kas yra trendas, kuris ateina iki žmonių. Pabandėme ir, manau, pavyko išsiaiškinti, ar ne, kas yra trendas. Ir sugrįžkime čia į Lietuvą ir žinau, kad tai yra, Aurimai, tavo klausimas, ar ne? Kokia padėtis yra Lietuvoje? Ar mes galime sukurti trendus, ar mes galime tik juos perimti iš užsienio šalių? Stebint tai, kas vyksta ir atliepiant karo, pavyzdžiui, ar klimato kataklizmų visų aktualės, tai irgi keičia mūsų renginių formatus ir net ir pats Revolution festivalis evoliucionuoja ir jis nebus toks, koks buvo pernai. Tai visos tos patirtys keliaujant per pasaulį ir sugula į vieną vietą ir kažkas turi imtis tos lyderystės, kad tuos trendus neadaptuoti, kad jie netytų pas mus kaip į kaimą pavėlavę po 4 metų, bet būti drąsus juos įgyvendinti. Viena, kai tu, tarkim, dirbi ar reklamos srity, ar ryšių su visuomenė, ar renginių, ir tu turi įtikinti savo užsakovą, būti tuo pirmu drąsiu, padaryti kitaip, negu nelaukti, kol kažkas kitas padarys ir saugiai eiti. Visada yra rizika prisimti tą atsakomybę, būti kitokiu ir eiti tuo drąsiu keliu. Tai net šis formatas, kurį mes sėdėm, irgi yra trendinis dalykas, nes tradicinių konferencijų jau niekas nebenori, jos nebesulaukia, jos praranda dalyvius, o visi nori bendrauti, dalintis, įsitraukti. Tai ir net ir Revolution festivalyje dominuos panelinės diskusijos. Nes žmonės, aš tikiu, ir jūs norėsite įsitraukti ir pasakyti savo nuomonę. Ir būkite drąsūs tą daryti, nes tas dalinimasis patirtim yra turbūt dabar klausytis istorijų, storytellingo, kas irgi labai trendinis dalykas, hiperlocal ar ruda spalva, apie kurią aš nekartą jau esu sakęs, kad tai kuria mums tą saugumą, tokį jausmą. Tai taip. Stefanija, ar Lietuva gali eksportuoti trendus? Aš tai galvoju, kad mums labai pasisekė, kad mes esam tokie mažesni, nes kartais pasauliniai trendai, kurie ateina į Lietuvą, jau buvo mūsų kasdienybė. Na, tarkim, kalbant apie tvarumą, aš kažkaip labai gerai atsimenu, kai staiga viskas pradėjo tvarėti, mes pradėjom naudoti po kelis kartus maišelius visam pasaulyje, aš kalbu mes, tai globaliai. Bet man buvo labai smagu žiūrėti, tarkim, į savo senelį, kuris visą laiką lankstė tą patį maišelį ir taupė vien dėl to, kad mes ateinam iš to postsovietinio nepritekliaus palikimo, ar ne, ir kur mes, jeigu būdavom kokie marškinėliai, tai mes juos sunaudodavom iki galiausiai aprišimo pomidorų, ar ne, nu, kaip mes išnaudodam viską, ką galėdavom. Tai kai kurie trendai tiesiog yra natūraliai pas mus, mes galim kartais neturėti tos perviršio ekonomikos ir galim iškart papult kaip su tvarumu į tą trendą, kuris mums yra kasdieniškas, tai man atrodo yra jau tai smagu.
O, na, natūraliai, politiniai trendai, jie irgi mum yra natūraliai esantis, nes mes turim tą agresyvų kaimyną, dabar pasaulinis trendas, ar ne, yra vis tik palaikyti Ukrainą ir stabdyti raudonąją jėgą, tai jis irgi toks natūralus, todėl aš galvoju apie tos didžiuosius trendus, kad kartais mums nereikia jaustis mažais, dėl to, kad kai kur mes būnam nenuklydę į šonus ir tie trendai ateina lik mūsų kasdienybė. O kalbant apie tokius, na, ateinančius iš vakarų trendus, tai nežinau, man atrodo kartais net smagu, kad kai kurie trendai, kol Vilniuje iki mūsų, jie sustoja ir pranyksta ir mums nebūtina jų pasigauti. Tai aš visai džiaugiuosi. Gediminai, įdomu, ar jūs išgirsite? Atsiliktų atsižvelgti, į kurį mes trendų gyvenimo ciklą norim pataikyti. Yra, trendas prasideda nuo kažkokio labai nišinio sferos sprendimo ir tada keliauja iki mainstreamo. Kai jūs jau pasiekia mainstreamo, jis nebėra, nu, nebėra trendas, pripažinkime. Ne, jeigu mano mama užsakinė Volt, tai nebėra trendas, tai yra realybė. Yra trendas, kai yra pirmą kartą kažkas paleidžia paslaugas užsakymą ir tada iš restoranų gali užsakinėti, tada yra trendas. Tai visą laiką tas santykis tarp nišos ir mainstreamų yra visur ar nevykstantis. Tai dubstepas, nišinio undergroundinio muzikos kultūra, dubstepas McDonald's reklamoje, ar ne, jau nebe trendas. Nu, jau jis toks, ne, tai keliauja ir visą laiką mainstreamas gyvuoja tik dėl to, kad jis maitinasi kažkokias iš nišos ateinančiomis idėjomis. Ne, tai mes laiką turim perimti, nes kultūra atsibosti, reikia, pažiūrėjau, pop kultūra, pop muzika integruoja praktiškai visas nišinės muzikinės kultūras per laiką ir jos tiesiog po dalelę ten atsiranda. Tai kur mes galim dalyvauti tame, tai turbūt ne tą mega trendo, jau nu, mainstreaminio trendo kažkur gyvenimo laikotarpė, kur jau dideli brandai, dideli kultūriniai kažkokie vienetai jau paima ir apropijuoja kažkokią idėją. Nu, ne ten McDonald's pasiema ir padaro ten anime, nežinau, brand, ne, bet kai anime kažkada buvo subkultūra. Bet toje vietoj, kur kūrėsi tie nauji įdomus sprendimai, tai čia yra tokia turbūt, nu, trys dalykai gali atsitikti. Arba tu sukuri kažką, kas vertas daug pinigų, tai dažniausiai, nu, tai startuolių teritorija, kažkas sukuria startuolis tampa pelningas, jis tampa vis labiau mainstreaminis. Ne Vintedas buvo nišinis dalykas, nišinis sprendimas tampa mainstreaminis, viso Europoje, pasaulyje prieinamas, tampa jau tokiu kažkuo, ką mes sukūrėm ir ką galim sakyti. Kritikų įvertintas dalykas, ar ne kažkas sukūrėm kažkokį meno kūrinį, ne Saulė ir jūra, kur nors tampa tarptautiškai pripažinta kritiškai, likely tada jinai kažkur atsispindi jau ir yra pastebima, kažkokia sako, aha, gerai, aš šitą apropriuosiu šiek tiek ir irgi panaudosiu savo dalykę. Tai visą laiką čia mes esam stiprus, čia galim kurti startuolius, kultūrinius kažkokius įdomius dalykus, idėjas, kurios kažkada taps ir atsispindės pasaulyje ir kitose vietose. Iš tiesų, manau, sutiksite, anksčiau mes skirdome dėmesį ilgalaikiams strategijoms, komunikacijos tonui, kurių turėdam laikytis, nes taip matydavome sėkmę. Kaip reikėtų išlaviruoti tarp ilgalaikių strategijų ir, na, kai norisi atliepti naujausias tendencijas? Žilvinai, jūs pasiruošėt atsakyti. Man tiesiog davė mikrofoną. kad jau davė, tai žinot, mes kai dirbam su keliom dešimtim klientų ir iš tiesų iki pandemijos mes vystydavom metų, o kartais prašydavo trejų metų strategijų ir su pandemijos ateimu tikrai tas neapibrieštumas ir pokyčiai buvo tokie greiti, kad pamatėm, kad to nebereikia. Ir klientai mūsų pamatė to, kad to nebereikia. Ir tas planavimas, aš sakyčiau, netgi toksai, ką mes darydavom metinės strategijas, mums pasidarė ketvirtiniai planai. Tai čia vienas dalykas, kad tas tikrai mes matom komunikacijos ir tie didelį sutrumpėjimą, kad tu nežinai, kas bus po to, matysi, geriau prisiderinsi prie to, kas tuo metu aktualu. Nes ateina naujos temos, ateina nauji trendai, mikrotrendai, sakyčiau taip, nes didieji trendai nesikeičia taip greitai. Tai tikrai yra sutrumpėjimas. Tą mes matom. Ar įmanoma dabar organizacijos komunikacijos toną pritaikyti prie naujų trendų? Tai aš manau, kad visiškai taip. Tarkim, nežinau, paimkim kokį mūsų vienas iš klientų, Svetbankas. Ne, jo komunikacijos tonas jis bus paprastas, aiškus, turi komunikuoti suprantamai
Ir nesvarbu, kokia yra nauja tendencija, kas pasikeitė. Ar mes kalbėsim apie AI, ar apie, nežinau, mobiliam telefone esančią mokėjimų programėlę, mes vis tiek kalbėsime tuo pačiu tonu. Tai tiesiog manau, kad įmonė adaptuojasi prie to, kas yra tuo metu rinkoje aktualu, bet dėl to ji neturi prarasti tonu. Bet kaip minėjau, strateginis planavimas jis yra sutrumpėjęs. Domantai, lai jūsų rankose atsiduria mikrofonas. Gerai, okay. Taip, laikas trumpėja, bet aš manau, kad labai priklauso nuo to, kokio dydžio ir kokiam gyvenimo ciklėje yra jūsų įmonė. Nes na, vis tiek rinka veikia kaip veikia, jeigu jūs esate didelis žaidėjas, kurį vartoja daug žmonių, jūs tikrai neturėsite nei daug trendų įgyvendinę, tam tikrą dalį, nors kaip tik galite savo tai leisti. Bet jeigu esate maža startuojantį įmonę, na niekaip kitaip tikriausiai jūs ir nesistengsite tą rinką įeiti tik kabindamasi. Į atlapusę ambuviams, pateikiant tai, kad ką jūs darote, gali būti kitaip, inovatyviau, labiau prieinama ir taip toliau. Na, aišku, mažom įmonėm reikia dvigubai daugiau jėgų negu dideliam įmonėm, na, tai jos ir labiau kabinasi. Čia paprasčiausiai veikia double jeopardy. Na, tokia situacija. Mažom įmonėm reikia eiti peštis ir dažniausiai per jas ir ateina tokie dalykai. Tai toks. Aš nekiek apie į strategavimo pusę grįžau prieš savaitę, buvau 27 Names, tai yra Europos didžiausias renginių agentūras vienijančios asociacijos tokia talentų stovykla ir vadovų patirčių pasidalinimas. Tai ten planavime yra kitokia dabar, kita tendencija, kad vadovautis to passion aistra ir skirstyti klientų portfelius pagal aistrą. Ir jeigu darbuotojai, kurie dirba ar prie strategijos kūrimo, ar prie gyvenimo turi aistrą automobiliam, pavyzdžiui, tai aišku, jie pasieks efektyvesnį rezultatą dirbdami su tuo klientu. Tai praktiškai klientų portfelį formuojami pagal aistrą, pagal laisvalaikį ir stengiamas derinti gyvenimą ir laisvalaikį suplakti vieną, kad balansą tą išvesti. Tai strategavimo net metodai keičiasi, kad tu eini kurti strategiją į kubilą arba kažkokią kitą veiklą bendrą darydamas ir netitraukdamas į šituos procesus tą patį klientą. Nebe prie stalo, o kažkur tai. Nu, tebu ne kubilė. Bus mūsų įsimintiniausias, ar ne, kad reikia kurti planus kubilė. O man įdomu, kaip reikėtų suprasti, kad jau pavėlavai į traukinį, reikia tai pripažinti garsiai ir aiškiai ir ieškoti naujų idėjų. Taip, kažkaip viskas organiškai susidėlioja, Žilvinai, vėlgi. Manau, kad Gediminas labai aiškiai apibendino, kada tas trendas jau, kai mes turim ne early adopterius, ne inovatorius, o kai jau pasiekia tam tikrą masiškumą. Tai aš sakyčiau, kad tada jau sunku įeiti su kažkuo nauju ir nustebinti rinką, nes jau atrodys, šita jau nugrota tema, jau nieko mes čia nebenustebinsim. Tai turbūt va ta tokia fazė, kai mes jau pasiekėm tos visus masinius rautus, tada jau reikėtų ieškoti kažko naujo. Bet aš sakyčiau, kad, žinot, vėl, mes kai kalbam apie kokius nors megatrendus, tai apie tvarumą, apie AI mes jau kalbam daug metų, ane? Nu, gerai, apie AI jau biškiai trumpiau, bet apie tai jau kalbama tikrai, ta prasme, ne masiškai, bet buvo kalbama jau ilgai. Tai norėdamas kiekvienam trende tu įeidamas, tu vis tiek turi atsinešti kažkokią savo idėją, kažkokį savo kampą, su kuriuo tu dalyvausi tame trende. Ne? Tvarumas yra labai platus trendas, bet tu gali pasirinkti kažkokią nišą tame trende. Kalbėti apie tvarumą versle arba būti verslo edukatorium. Gali imti įgyvendinti įvairius naujus projektus, kur tu turėsi kažkokią savo nišą tame trende. Tai va. Tai truputėlį čia pabėgo nuo jūsų klausimo, bet... Taip, man taip smalsu, ar verta nugrotą temą, nugrotą trendą bandyti visgi dar čiupinėti ir galbūt atrasti naują kampą? Tai žinoma, po kažkiek laiko reikia tiesiog tai daryti. Kiek reikėtų palaukti? Aš nežinau, 5-10 metų ir atgal ištraukti. Tas pats maisto pristatymas, anaip tol, ne toks jau čia baisiai naujas.
išradimas, ar ne, jis kartojasi. Daugelį buvo. Aš norėjau grįžti prie to klausimo prieš tai, kur buvo. Aš manau, kad praktiškai neįmanoma to momento pastebėti. Tu, kai jau paskesti, tai būna čiut-čiut per vėlų. Jeigu tu ignoravai kažkokią tai masinę tendenciją, kuri tave iš tikrųjų tavo verslą pradeda veikti, tai tu neišvengiamai kažkurio momento atsidursi nu, tokioj negrįžtamoj, labai bjaurioj situacijoj. Nu, tai dideli prekiniai ženklai, kurių dabar jau gal ir nėra, yra patyrę. Ten tos tipinės visokios kodoko, Nokijų ir panašių dalykų istorijos yra nu, kažko pražiūrėjimas truputėlį per vėlai, man atrodo. Tai labai sunku, spėčiau. Mums visiems labiausiai patinka ne abstraktus pokalbiai, o konkretus pavyzdžiai. Tai tikrai būtų labai įdomu iš kiekvieno jūsų išgirsti, galbūt iš jūsų profesinio kelio ar pastebėjimų, kada įmonė, asmuo, organizacija labai taikliai pasinaudojo trendu ir tai labai stipriai, kaip sakom, sugrojo jo naudai. Stefanija. Oi, tai gal aš tada atsiminsiu senus laikus, kai dirbau agentūrai ir aš atsimenu, net perfektuose aš dirbau ilgą laiką ir mes, mūsų ilgą laikis buvo klientas Švyturys ir pamenu, kad buvo visokie dideli skandalai apie miltelius, ne miltelius, iš ko gaminamas alus ar negaminamas ir tada buvo nelengva įtikinti ten mūsų savininkas įmonės su mumis kaip kreizi kūrybininkais kartu. Išplėtoja, paėmė tą trendą, kuris buvo užsienyje, tai microbrewery trendą, kuris dabar jau yra labai platus, bet tuo metu iš tikrųjų na, sutvarkė labai daug klausimų pačiai įmonėje, atidaryta mažoji raudonų plytų darykla, kuris taiga jaunai auditorijai iš karto suteikė didesnį ryšį, jis tapo žymiai artimesnis jiem, na, o tokie žmonės kaip mes, kūrybininkai, galėjom pasėdėti prie tų kreizį pavadinimų ir aš labai gerai atsimenu, kai man reikėjo kažkaip įtikinti, kad mes vadinsim ungurio kojom alų, kai jisai tuo metu vadinasi, šiaip jeigu kas pamena, turbūt daug kas pamena, tai vadinasi ten juodas, baltas ir ten, nežinau, ekstra. Ir jo, tai tas tie žaidimai, kur buvo iš tikrųjų užtrunki, bet ten buvo visa logika užtustomit ir taip toliau. Tai, nežinau, dabar pirmas šovės į galvą iš tokių didesnių brandų, nes aš kaip kūrybininkė šiaip, man patinka followinti tuos, kurie dar netrendi, arba ten tas labai nišinės grupės ir jau kaip pas mus ateina strategai ir sako, na jau dabar jau reikia čia padaryti trendį, aš jau skui dar tai trendi, nes jau aš gyvenu gal kažkur, kas bus truputį vėliau, iš kultūrinės fashion ar ten, nežinau, meno prasmės, bet na jo, šitas pavyzdys gal tiks. Stefanija, ačiū už tas ungurio kojas. Žilvidai. Man tai gal sakyčiau keli, vat, nes aš dar atskirčiau tai, kas yra komunikaciniai trendai ir kas yra kokie nors produktiniai kažkuria prasme trendai. Tai iš tokių gal sakyčiau ir komunikacinių galime mes pagalvoti, aš prisiminčiau su Gauvilniu, mes dirbome ir jie yra išleidę, tikrai reaguoja į taip vadinama, daro news jackingą, ne, kai yra kažkokia aktualija iškyla ir pasinaudoja tą aktualiją. Tai kai Meta atleidinėjo IT darbuotojus, jie pasakė, mes čia Vilniuje priimsim, turim pilną darbo vietų. Kai princas Harry išleido savo knygą ir buvo daug dramos Anglijoje, ne, Gaubinius siūlė pabėgti nuo dramos, atbėgti į Vilnių. Tai čia tokie mažesni. Iš didesnių aš gal sakyčiau, man asmeniškai labai patiko Lietuvos energijos konversija į Ignitis grupę, kur jie paskelbė, kad tai bus, kad mes orientuosimės į žalią energiją. Ne? Tai buvo jau čia prieš kokius 5 metus galbūt, į ne 6 ir tikrai tuo metu dar tas trendas toksai, nu, buvo ateinantis žalio energetika, jau kaip ir daug kas kalbėjo, bet kompanijos nebuvo tokios ryštingos ir tuo metu tai buvo gan, yra aiški strategija, bet ir ryštingas žingsnis eiti būtent į žaliosios energijos kryptį. Dar vieną gal pavyzdį paminėsiu, fintechas ir bankas, va čia panašiai kaip su mikrobrueriais, tai taip pat ir bankai turėjo smarkiai pakeisti savo orientaciją į mobile first bankingą, tam, kad jie, na, šiandien mes turbūt, kad nebeturim tokio didelio poreikio fintechom, kokį turėjom prieš jiem ateinant į šitą bankinį sektorių. O dabar, kaip sakoma, kiekvienas fintechas nori tapti banku. Viskas sukasi ratu. Aurimai.
Man kas pirmiausiai galvoju kirba, tai aš visą laiką save provokuoju ne adaptuoti trendus, o juos formuoti ir skleisti kitiem. Tai jeigu iš tų tokių perimtų ir adaptuotų trendų, tai ypač po pandemijos, kuomet visi atitolo nuo miestų ir pasklido po atokias vietas ir atrado unikalias patirtis, virtuvės, namukus, keliaudami ar suvenyrų parduotuvės, prasidėjo tokios trendinti, kur tik iš to krašto, nu, hiperlaukalą, ne? Ir kartu su juo ėjo storytellingo trendas. Tai šituos du dalykus sukerkti ir integruoti į renginius, man pavyko du sėkmingus projektus, labai sėkmingus, ta prasme, kad jau tarptautinį pripažinimą jie pelnė. Tai su Baltika Madėjus sukūrėme gimtadienio šventę, 34 gimtadienis, tai ten storytellingas gimtadienio linijos labai sėkmingai atsiskleidė ir pelnė tarptautinius apdovanojimus. O kitas puikus storytellingo pavyzdys, tai MG grupės renginys šiuo metu sausį, kur susodinom svečius prie didelių trijų stalų, 200 svečių, ir tai atliepė vėlgi daug trendų savyje, tai ir storytellingas, nes mes pasakojom 700 Vilniaus metų istoriją, ir tas deficito trendas, kai žmonės nebenori niekur eiti, o nori atokiai, nu, būti nebejudinami ir juos pritraukti į renginius, išties labai sunku. Dabar tik 30% žmonių ateina į renginius, tai reiškia 300 kvietimų, 200 pasako, kad taip, o ateina tik tai 100. Tai čia yra, nu, pražilt galima renginio organizatoriam ir tiem, kas užsakovam tiem patiem. Tai kai sukuri tai deficito sindromą ir pastatai ten, tarkim, 200 kėdžių vietoj norinčių didesnio skaičiaus, tai super sėkmė. Tai iš esmės šitus niuansus, kai tu panarpliui ir esi drąsus juos atnešti į sceną, sunkiausia tai turbūt įtikinti užsakovą, būti pirmoju, tai pabandžiusiu. Kai tu tą padarai, tada tie projektai išties būna sėkmingi. Ir aš tikrai labai noriu tuos trendus kurti, o ne adaptuoti. Man tai labiau patinka. Ačiū, Aurimai. Sėkmės kūryboje. Gediminai, sugrįžkime prie to pačio klausimo. Jis iš tiesų yra įdomus, konkretus pavyzdžiai, kai trendas, na, tikrai padovanoja sėkmę. Kalbant gal apie labiau globalius pavyzdžius, man vis laiką norisi atsiminti, kaip kadangi čia taip šviečia į akis, tai neprašysiu pakelti ranko, bet įsivaizduoju, visi čia turim Instagramą. Instagramas, kaip, nu, tokia dominuojanti socialinė medija, pakeitė tai, kaip mes dalinamės turinį apie save. Tai tapo, kažkada turinys buvo pagrindinis mūsų dalinimas priemonė, pavyzdžiui, Facebookas, ir jis sukūrė tokią labai natūralią problemą, kad kurią žmonės pradėjo suprasti ir pajausti, tai ta digital footprint. Tai yra, kad aš 15-metis įdėjau vienokių nuotraukų savo ir dalinausi vienokiamis mintimis ir jos galbūt ten šiandien ne visai reflektuojama. Ir jie sugebėjo ant tos problemos pastatyti appsų sprendimo, tai yra sukurti tą efemerišką turinį, jie ir to pačiu Snapchat'as nužudė visiškai Facebook'o tą tokį dominavimą kaip turinio dalinimosi pagrindinė platforma, nes dabar pagrindinis, ir mes jau pamiršom, tai jau tai tapo tokių savaime suvokimų dalykų, kad aš jeigu dalinuosiu kažką, kaip man šiandien sekasi ir kur aš šiandien su kuo susitikau ar kur pietauju, kad tai yra turinys, kuris jau nebeišlieka, niekada, nu, jis toks ar netrumpalaikis labai dalykas. Tai šitas visą laiką įdomus kaip atsakas ir kažkas, kas tapo mūsų natūraliai realybė iki tiek, kad mes apie tai nebegalvojame. Ačiū, Domantai. Aš tai manau, kad žiauriai gerai trendo užčiuopė agentūra influenceriai taškas. Apa, ir staiga, va taip iš nieko, kadangi visiems reikia, va visai va taip ir va taip. Tai toks, manau, iš senų trendų aš atsimenu, kai Omnitelis, dar tada Omnitelis, Mosteliuose, Second Life'e,
savo salą, ne, tikriausiai ir iki šios dienos jinai ten dūla toje elektroninėje erdvėje. Aišku, Second Life'as tikriausiai taip kaip trendas nu, nevirto to. Ne, nors gal dabar virsta kaip tik ar ne su, su virtualia realybė. O iš savo pavyzdžių, kiek aš atsimenu, tai mes visą laiką stengdavomės užčiuopti tos trendus, kur mažesnės grupės sukasi ir vienu metu buvom pagavę, kad Lietuvoje pradėjo labai labai būminti visas in-gamingas, mobilus gamingas, ta prasme, milžiniškas kiekis žmonių vienai per kitaip užsukinėja tą vietą ir ta vieta yra na, tik tai žaidimų ir tušė. Mes pradėjom prekinius ženklus ten integruoti ir šiaip visai sėkmingai. Aš turiu kelis tik tai pavyzdžius, aišku, bet nu, vat, tai taip per tokį atradimo kampą. Šiai dieną aš taip pat matau, kaip trendina visos pokalbių svetainės, kurios yra visai kitokios, ar ne, visi Discordai ir panašus dalykai, juos lygiai taip pat, kad įeidami prekės ženklai, kadangi yra pakankamai švarus nuo prekės ženklų, kaip tik gauna visai nemažą naudą. Taip. Norėjau įsiterpti, nes Domantas palietė gerą dalyką, Omnitel ir Second Life'ą, ir kalbėjau kaip tik su Aurimu prieš pat šitą renginį, kad jo, mes turime labai gerą pavyzdį, kai kompanija buvo labai drąsi iš principo eiti į platformą, kurioje buvo 10 milijonų žmonių, dalyvių. Tuo metu, tai jeigu mes galvom, dabar pats neprisimenu, kad nuėjau į Facebooką pirmą kartą, turbūt kokiais 2007-2008 metais, tai manau, kad buvo keletą kartų didesnė, o kai Facebookas tapo populiarus tarp verslų Lietuvoje, tai jau mes turbūt skaičiavom 500 milijardo, nu, gal truputėlį anksčiau, bet apie 500 milijardo dalyvių. Tai tas drąsumas Omnitel iš principo įvaizdinė prasme buvo labai geras dalykas, ne? Sukuriam erdvę, populiarinsim čia ir Lietuvą, ir platformą lietuviams susitikti. Iš kitos pusės tai yra labai labai didelis kaštas įmonė. Ir klausimas, kiek jai atsipirko. Ta prasme, aš įsivaizduoju įvaizdinę prasme, labai geras pasiekimas, ekonominė prasme, ar galėjo tuos pinigus investuoti kažkur geriau, vadomantas mėgsta, ne, kai planuoja žiniasklaidos kampaniją, kur labiau atsipirks įdėtas euras. Tai ta prasme, kad tai rodo tam tikrą drąsą, bet su ta drąsa ateina ir rizika. Gerbinai. Čia mes kalbam be tik tai apie vieną strategiją, kas yra pasimti trendą ir bandyti jį pritaikyti savo ir kartu plaukti tą upę, bet lygiai taip pat viena sėkmingiausių strategijų yra turbūt pažiūrėti, kas yra dabar dominuojantis dalykas ir daryti priešingai. Ne, nes silpnybė, stiprybė yra silpnybės priešingybė yra stiprybė visada. Nu, sakykime, ne, kokio nors ten žaidimo konsolių rinka visą laiką ten. Xbox'as, PlayStation'as buvo ten visą laiką dominuojančios platformos, sukūrė geriausią produktą, technologiškai labiausiai pažangų, geriausią grafiką kūrė. Vis laik, ir tada buvo trečias žaidėjas, tada Nintendo. Nintendo visą laiką bandė vytis, jos neturėjo ten to tokių pajėgumų, kad sukurtų tokią pačią konsolį. Jie pagalvojo, aha. Bet mūsų didžiausia silpnybė tai, kad mes nepavežam technologiškai, taip gali būti ir mūsų didžiausia stiprybė. Ir mes galim kontratrendą kurti, kas yra, nedarykim super grafiškai ten pažangių realybę atitinkančių žaidimų, darykim super paprastus, kuriuos gali nešiotis. Ne? Ir tas priešingybė visą laiką yra svarbiausias toks vertės kažkoks kūrimo variklis, nes tai kūrė kategoriją. Mano kolega Semiotikas kažkada tyrė, kaip pasaulyje visose rinkose praktiškai taip pat vystosi tokios bendrinės kategorijos, pavyzdžiui, vanduo. Tai vanduo, kai pirmą kartą atsiranda šalyje, tai jisai turi diferencijuotis nuo paprasto vandens iš krano. Ne? Tai pirmi vandenis, tokie populiarūs brandai visose rinkose būna labai aitrus, nu, tokie Vytautas ir netampa. Tai buvo pagrindinių brandės, mums reikia, kad jeigu mes mokam už vandenį, mes turim jausti, kad jis yra kažkoks kitoks. Kad bent surus būtų. Ir per laiką, jo, kad bent surus, daug visokių dalykų ir tada tas žmonėm, na, šiek tiek atsibosta, reikia to priešingybės. Ir to priešingybės atsiranda lengvas vanduo, ne? Light, diet, visi ten birutė, ne, toks kasdien. Po to žmonės sako, aha, ok, bet gal galim, kas dar po to eina? Po to eina natūralus vanduo. Nu, toks jau Neptūnas, kur net nebegazuotas, jau net nebeturi ar neprivalumų, jis tiesiog mes įgeriam, kurį laiką jis tampa populiariausi ir tada visi pradeda klausti,
O tai kuo čia skiriasi nuo krano vandens? Iš tikrųjų, mes čia tiesiog tą patį vandenį geriam ir tada vėl žmonės suka galvą, ką daryti ir tada jis pereina į ketvirtą fazę, kas yra gamtinis vanduo. Tai gamtinis yra toks, kur keistas šiek tiek, tokio kažkokios skonio turintis, ten neaiškus, toks iš ledyno atvežtas ar kažkas. Ir taip vat, O tada? Ir tada vėl ratas prasideda. Tai ir visose kultūrose, arba, pavyzdžiui, koks nors alaus ateimas rinka, ar ne, alus ateina kaip masinė prekė ir per laiką tampa vynu. Ne, tai, nu tiesa, nes nu, kai ateina alus, būna ekstra, ne, ir jis per laiką tada žmonės šiek tiek mažiau pradeda vartoti, jiem reikia premiumizuotis, kad išlaikyti kažkokią tokią pačią apyvartą, nes žmonės geria nebe 5 alaus, bet 2 alaus, 1 alaus ir tada jis tampa kraftu. Ne, tai kraftas yra tiesiog alaus tapimas vyno ar šampano, nu, kad toks mes jį prie kitų progų pridedam, mes jau galim jį ne tik su draugais bare, bet ir prie vakarienės užsakyti, nu ir taip toliau. Čia toks, tas gyvavimo ciklas yra viena, kad jis yra nu, toks globalus ir vyksta globalūs dalykai ir jie visur kažkaip pasklinda ir prisitaiko, bet tuo pačiu kiekvienoje šalyje ir kiekvienoje kategorijoje yra sava logika, kuri kiekvienoje toje šalyje, na taip, skirtingai veiks, pavyzdžiui, pas mus, ar ne, ten, esant vienoj stadijoje ten alaus kultūros ir jinai po to kažkur dar judės. Kitos šalis yra kitoj stadijoje alaus kultūros ir dar, pavyzdžiui, gal dar ekstra labiausiai geria, ar ne prie okra. Tai visą laiką irgi reikia suprasti. Čia, kaip ir minėjau, trendai yra apie įpročių keitimą, ne? Tai vienas būdas yra eiti prieš srovę, jeigu ant bangos yra vienas dalykas, tai eikim priešingų kelių, ar skonio prasme, ar formos prasme renginių sektoriuje, tai irgi galima pradėti, na, renginys tai ne tik tikslas tam tikras ir žinutė, bet ir vienas tokių turbūt didžiausių norų yra nustebinti. Tai gali nustebinti vietą, gali nustebinti formą. Tai arba tu adaptuoji trendus, arba kuri juos. Tai tam, kad sukurti, visų pirma, turbūt reikia susėsti prie stalo ir atsakyti savo klausimą. Ar mes esam pasiryžę padaryti kitaip, negu daro kiti. Ir būti pirmi, bandomieji triušiai. Tai reiškia, nu, tikrai, tu turi pasidalinti tą riziką su klientu, kad jei susifeilinsim, tai susifeilinsim kartu. Bet jeigu abu tikime, kad čia yra teisingas kelias, tai padarykim. Nu, kitaip, negu kad visi to tikėjosi. Ir su šito nusteikimu gali padaryti ir operą 6 valandą ryte. Ir pradėti renginį. Gabrielė, mes turėjom tokią patirtį. Kai žadintuvas suskamba 2 valandą ryto ir turi keliauti vesti renginio 5 valandą ryto, kai laukia yra minus 3, Aurimas sako, būtų labai gerai, kad būtum pasipuošusi kaip galą renginiui. Tai ačiū, Aurimai, tau už tokias patirtis. Šiaip beje, aš norėjau 5 ryto daryti, bet klientas sakė, ne, čia per drąsų, tai 6. Bet galą vakarienę su opera, paupy. Kelyje truputį sninga, buvo puiku. Darnų darbuotojams buvo fantastiška, iš tikrųjų. Taip, iš tiesų. Atsiminimas ir karjerai, ir gyvenimui tikrai garantuotas. Mes mėgstame girdėti sėkmingas istorijas, bet sutiksit, mes labai mėgstame girdėti nesėkmingas istorijas. Tai dabar apverskime šį klausimą į kitą pusę. Ar pasidalinsite vėlgi konkrečiais pavyzdžiais, kai buvo totaliai prašauta pro šalį? Stefanija už galvos susiėmė. Man reikia visą laiką pradėti čia, nes ir dirbu atsakymus. Ir tada taip lengva jam atsispirti, žinai, ko taisyti. Gerai, aš tai čia ką nors sugalvosiu, bet nežinau, man atrodo, kad aš tai atmintyje pasilieku tik tai gerai pavykusius dalykus ir trinu ir tiesiog sudėlioju, net nenori atsiminti, net ir kažkokie trendai, kurie gal ir čia masiški ir dabar buvo ir kažkokios reklaminės kampanijos, jau ir jų nenori atsiminti, ne mano darytų, ar ten kažkieno kito, žodžiu, čia ir mėnesių temos, nes kartais nepavykė dalykai tampa trendais, nors nepavyko patį kūrinį sukurti. Tai man iš tikrųjų atrodo, kad dauguma nepavykusių pagauti tą trendo bangą kūrinių, ar reklamų, ar įvykio renginių, jie tiesiog buvo nuobodus. Jie buvo nuobodus ir jie dėl to ir neišliko atmintyje. Tai aš dar, vat, jeigu pirmas buvo klausimas, kas tau trendas yra, tai man visų pirma jo, gal yra, kad tai yra nenobodu. Tai vat, kaip ir sako Aurimas, kad truputį reikia įtikinti, nedrasu, tau neaiškiai iki galo, ar tai pavyks.
O jeigu viskas labai paprastai ir aiškiai nusiskaito, pavyksta, tai tampa nuobodu, o nuobodu ir yra netrendi. Tai... Aš pridėsiu, gal Delfi atsidaryti ir pasižiūrėti šiuo metu vyraujančią reklamą, ten bus 80% nepavykusiu atsakyti dabartinių trendų greičiausiai. Taip, nes jie tiesiog viskas teisingai saugiai padaryta, niekur nepadėta ekstra žingsnio, nesurizikuota, tai nežinau, čia ir renginių organizatoriams lygiai tas pats, tiesiog neįti tuo pačiu kurpaliu, paima trendą ir pabandai jį apversti kažkaip atvirkščiai, kažkaip kitų kampų. Vienas iš tokių feilų, tais laikais dar buvo įprasta tortą įnešti 12 valandą. Koks renginys bebūtų? Ar kalėdos, ar jubiliejus? Ar vestuvės? 12 valandą. Tu turi sudėlioti scenarių taip, kad 12 išeitų. Ir aišku, prieš įnešant tortą, einu pasižiūrėti į virtuvę, ar restoranas pasiruošė, sakau, parodykit man tą tortą. Kitos įmonės logotipas ant torto. Tai čia toks vienas ryškesnių išsprendimės. Bet konkurencinės ar visai kitos įmonės? Ne, kitos. Ana gavo mūsų tortą, mes gavom jų tortą. Tai, bet kas gavosi iš to, tai šių metų sausį kolegė Akvilė, ačiū tau, įgyvendino nuostabų renginį Nord Security. Tai jisai vadinosi taip blogai, kad net gerai. Ir mes sudėjome visus didžiausius įmanomus feilus į vieną. Ir kai tu juos surežistuoji ir įsivyksta tas feilas čia ir dabar, bet tuo metu tu žinai jau sprendimą, ne? Tai sukuri tą wow efektą, visi krūpteli net ir po to išsivysto viskas labai gražiai. Negalime paleisti šios temos. Aurimai, tai ką jūs darėte ir kaip jūs išsisukote iš to feilo? Daug žvakučių prismaikstėte ar pats kažką bandėjai išpaišyti? Čia Akvilę turėčiau kviesti sceną ir jinai turėtų pasakyti visą idėją ir kaip jai sekėsi kartu su komandai gyvendinti, bet ten ir policija važiavo. Žinot, irgi dabar mažėja vietų, kur galima vakaroti. Na, nežinau, trendas labai yra palikit mūsų ramybėje, ne? Tai vakarėlį vasarinį jau keliasi į vidų, koncertas turi 9 valandą, jau laukia nebegali triukšmauti, tai pas mus irgi ten buvo iškviesta policija ir jie ir nutraukinėjo tą renginį ir nu, su visom pajėgom viskas, baigiam, išjungiam šviesą, išjungiam muziką. O ko ne nuotykis, ar ne? Ko ne nuotykis. Tai ten daug buvo, daug nuotykis, sekė nuotykį. Fainas buvo renginis labai. Žilvinai, sugrįžkime prie tų nesėkmių. Panagrinėkim dar jas. Ar yra koks nors konkretus pavyzdys? Man tai kažkaip, tai kas Stefanija pasakė, kad tiesiog jau neprisimeni, tai labai panašiai jaučiuosi. Aš galvoju, gal irgi ne apie konkrečius atvejus, bet... Taip, jeigu mes žiūrėtume apie tokį trendą, visą lygybės, inclusion trendą, ane, kad na, įtrauktis ane, visų žmonių kategorijų, tai mes reklamuose turbūt vis dar matytume tokių užlipimų ant grėblių. Tai čia ne apie konkrečius atvejus, bet turbūt būna kažkas seksistiško, kažkas kitaip sukomentavo. Tai... Jo, aš kaip tik pasakėjau ir visai prisiminiau, kad vienas iš bankų praėjusiais ir užpraeitais metais norėjo būti labai atviras ir ten partnerystės klausimo ir darė reklaminę kampaniją apie vienalytės poras ir kad jie suteiks ten vienas ir kitas sąlygas. Ir tada man labai patiko, nes vyko praidas. Ir didelė dalis bendruomenės nešė plakatus, kurios įrašė mes ne banko reklama. Ir tada va, čia, aš kažkaip va, prisimėjau, nes šiaip atrodė, wow, ir mes reklamos rinkoje galvojom super, kaip gražu, kaip atvira, kaip palaikoma. Bet ėjo užrašė įrašė mes ne banko reklama. Mes esame, jo. Tai va, man atrodo, kad tokie kartais būna, kad... Beje, kalbant apie reklamą, aš šiek tiek panonsuosiu. Mes festivalyje Revolution turėsim panelinę diskusiją tema, ar humoras yra trendas. Ir jame turime vieną dalyvį, kuris niekaip nesulaukė oponentų. Tai jeigu turit kandidatų arba norą, ateikit, mes kalbėsim. Kurioje pusėje Aurimai turi dar įvardinti? Sutiko šitoj diskusijoje eiti sceną Go Vilnius reklamos kūrėjas. Antonija, taip, tai tikrai kviečiu, kas norite prisijungti arba ateiti paklausyti. Ar humoras... Jūsų dirbinėti reikės, nu turiminimi. Ne, diskusija yra, ar humoras yra trendas ir kaip jinai išsivystis bus matyti.
Gediminai, norim išgirsti jūs. Jo, man reikia, kažkaip prisiminiu reklamos vieną gerą feilą iš tokių, iš tokių globalių didesnių, tai kaip Pepsi padarė su Kylie Jenner reklamoje prieš porą metų, kur buvo šitą, Amerikoje buvo Black Lives Matter protestai riaušės. Visoje Amerikoje didžiulis dalykas, toks didžiulė tendencija, žmonės visur tą mato, miestai degė, mašinos virto. Ir čia buvo irgi dar vienas toks dėlis bretas, kur sako, a, mums reikia būti aktualiems šitoj temai. Tai pasiėmė tokią didelį influencerį. Ir kas nematė tos reklamos ir neatsimena iš galvos, tai iš esmės vyksta riaušės, eina didžiulė minė žmonių, akivaizdžiai, nu visi supranta, čia tuoj viskas virs kažką baisaus, yra ten tas svotiniai policininkai stovi su tokiais šalmais, jodai apsirengia skydais, ir tada ateina džinsais apsirengus tokia Kylie Jenner ir paduoda Pepsi šitam policininkui ir pasaulyje įsivyruoja taika. Tai... Viskas, ko mums reikia, yra Pepsi. Taip, taip, taip. Labai, labai spūdingas keilas galima tada prie jos sugrįžti. Okei, okay, o aš atsimenu tokią tikrai ant trendo kabintą verslo idėją. Nežinau, ar atsimenat, bet Vilniuje buvo startavęs maisto pristatytojas, namus maisto prekių. Trečia pradu, mes dabar ką turim? Turim Last Mile, turim Barborą, turime Rimi ir dar buvo toks atsiradęs vienas. Ir jo idėja buvo visai labai įdomi. Jis pristatinėdavo maistą tokiose geležinėse dėžėse, kurias prirakindavo prie namų durų. Iš principo, why? Nu, na, ta prasme, būmino elektroninė priekyba. Šitas daiktas ką tik atsiradinėjo. Ir šiaip kaip inovacija arba nu, problemos sprendimas, tai jis yra geras, nes iš principo to pristato į, nu, į namus, vos ne į šaldytuvą. Bet nu, ne, jis išlaikė, nu, kiek sugebėjo suvalgyti savo visas investicijas, 6-7 mėnesius, tai toks buvo. Aš atsimenu, kai Bankuchenas surepavo Lietuvos istoriją, ar ne, ir tada atsirado trendas visose reklamose, ypač jeigu jos nukreiptos į jaunimą kažkodėl varyti, nu, ta prasme, repuoti, nežinau, kiek jos yra sėkmingos. Taip pat iš trendinio aš atsimenu labai, kai vat, pandemijos metu, kai iš tikrųjų žmonės buvo priversti užsisakinėti visokius dalykus namo, tai visi galvojo, kaip čia į tą elektroninę erdvę iššokti ir atsimenu, Akropolis iššokti į elektroninę erdvę, iškėlė į visą Akropolį, pavadino trobos. Nu, nėra to projekto, jau jo, jisai ten gal metų neišlaikė, taip nutinka vis. Iš tiesų, užduosiu jau paskutinį klausimą ir priminsiu, kad tikrai norėsime skirti dėmesį visiems mūsų svečiams, tad visai netrukus galėsite užduoti savo klausimą. Paskutinis mano klausimas. Iš tiesų, labai dažnai visur, kur pastebėdau žodį kūrybiškumas, autentiškumas, galėjai ir kursus ir ugdyti, ar ne, savo autentiškumą ir kūrybiškumą, bet štai sėdžiu ir galvoju. O gal man nereikia ugdyti autentiškumo, kūrybiškumo, galiu savo sekti trendus, žvalgytis, kas vyksta aplink ir būsiu sėkmingas. Stefanė, nepradėsiu dabar nuo jūsų, matau, jūs pasiruošėt, bet irgi noriu dabar sumaišyti kortas ir Žilvinai. Jūs nori išgirsti. Gerai. Ne, aš manau, kad jeigu norim išsiskirti, visada turim ieškoti kažkokių naujų idėjų. Na, tiek mūsų darbe, nežinau, mes dirbam daug su žiniasklaida, net jeigu yra pasikartojančios tam tikros temos, ateina kalėdos, visi kalbės apie kalėdas, ateina ten, na, nežinau, rugsėjais, visi kalbės apie įmą mokyklą, tu vis tiek turi kažkokį surasti naują, negirdėtą kampą, kažką naujo pasakyti, tam, kad tu būtum išgirstas, nes kitaip, jeigu atsiūsi 95 metų tekstą, nelabai jis bus aktualus. Tai aš sakyčiau, kad vis tiek reikia ieškoti visuomet naujų idėjų ir kai turite kažką naujo pasakyti, tada ir būsi išgirstas. Aš tai nesutinku iš to. Man, ne, nu, aš in general sutinku, kad reikia būti kūrybišku, bet mano galva visai neblogai įmonės egzistuoja, kurios taiko greitas possible investment logic. Nu, turiu vienį, va, Tele2 taiko tokio logic. Nu, kaip jie žiūrėjo, kas čia rinkoje, kas čia veikia rinkoje. Taip, va, veikia, gerai, palaukiam, o čia jiems dabar brangiai kainuoja tai, kas veikia. Nu, dar truputuką, dabar imam mes. Ir, nu, kaip įmonėje jiems visai iš to gerai sekasi. Tai, nebūtinai yra vienintelis atsakymas, ta prasme, turi būti kitoks, pastoviai išsiskirti, pastoviai kažką naujo sugalvoti, tai investuoti ir taip ir panašiai. Yra ir kitas, žinai, visai gudrus būdas, tai, nu, žiūrėti.
Jo, tai yra tas copy with pride elementas, tik gal aš labiau kalbėjau iš tokios ryšių su žiniasklaida, gal netgi sakyčiau pusės, kur ten tikrai turi kažką pasakyti naujo. Jo, čia turbūt pavyzdys, Teledu, kai tu esi dominuojantis rinkos žaidėjas, tu natūraliai žaidi šiaip pagal kitokias taisyklės, tai Teledu, tas pats Apple ar ne, nepristato naujovių, jis jau gali sau leisti tiesiog sakyti, jau kažkas saturavosi, kažkokia tendencija, mes paimkim ją ir tiesiog uždirbkim toliau iš jos. Bet Teledu rinkos dalis, kaip beje, jau krenta ne vienus metus iš eilės, palyginus su, pavyzdžiui, Bitė, kurie atėjo ir tada pradėjo daryti daug judesių, kad pakeistų situaciją. Tai tu visą laiką, jeigu kaip versas nesi dominuojančiai pozicijai ir nori pakeisti situaciją, tai tau reikia daryti kažką naujo, ne kažką kitaip. Tai, kaip tą daryti? Trendo tyrimai nėra toks sudėtingas iš tikrųjų dalykas. Tai yra, kaip minėjau anksčiau, yra tokias dvi pagrindinės kategorijas, kur reikia ieškoti tų signalų, kad kažkas gali tapti trendu. Tai vienas yra pinigai ir kitas yra kritikų įvertinimas. Jeigu mes konsultuojam banką, žiūrim, kurie startuoliai, fintechai per paskutinius metus susireizino daugiausiai pinigų. Nes pinigai balsuoja, jeigu kažkas įdėjo pinigų, reiškia, turbūt už to dalyko slepiasi gera idėja, mes ieškom, ar ne, turim 10 kažkokių dalykų, žiūrim, kas tarp jų bendro, koks galėtų būti aukštesnis poreikis to ar kažkokia žmogaus problema, kur yra sprendžiama, ir tada galim jau ant jos galvoti kažkokią idėją, ar ne, tiesiog nepasimti ir kopijuoti. Jeigu konsultuotume ten kultūrinį, lifestyle brandą, žiūrėtume į kritikų įvertinimus, ar ne, kokie yra nišinės idėjos, kurios kažkur pelnė tokį kritikų pripažinimą ir sakomas, kad ar ne, čia yra next stilius, čia yra kažkokia gera labai idėja. Ir tada irgi galės taip pat analizuoti, kaip tos fintechus ir iš to pasimokyti kažkokių pamokų. Čia jeigu tavo strategija yra kažką pasiekti, kažką naują pristatyti ir keisti. Yra strategija plaukti, bet jinai tinka na, vieno... Na, aš tai nesutikau kardinaliai žinomis įmonė. Aš dar irgi paponuosiu turbūt nuomonį, kad Teledu nedaro nieko, nes man atrodo, būtent jaunai auditorijai, jis ten stengiasi ir gaudo trendus ir visų tų influencerių naudojimas reklamoje, ypač visą laik bandant jauninti auditoriją galbūt. Mes šiek tiek vyresni žmonės kartais net jau net kreipiam dėmesio į tas reklamas, nes jų muzika mums yra tolima ir nepastebima, bet aš tikrai manau, kad ir kiek aš stebiu, tai jie tikrai stengiasi gaudyti ypač jaunai auditorijai aktualius trendus, kiek tai pavyksta, na, čia klausimas. Bet iš kitos pusės, iš turinio, tai aš manau, kad Teledu šiaip kaip brandas, jeigu žiūrint tokį istorinę pusę, tai jie labai ilgai vyjosi, jie vis bandė įrodyti, kad jie toksai ramus, patikimas, stabilus, jis turėjo lipti ant kulnų ilgą laiką, bitį ir ten telį ir taip toliau, tai man atrodo, gal dėl to dar jie dabar truputį aprimė, sakyčiau. Stepanija, dar įdomu išgirsti nuomonę, ar ne? Ugdom kūrybiškumą, ar tai yra mes į kairę ir į dešinę? Dairytis į kairę ir dešinę yra irgi ugdyti kūrybiškumą. Aš tai jum visiems sakau, kad nebūtinai reikia trendus gaudyti taip greitai internete, ten susivesti 10 trendų ir taip toliau. Labai smagu pačiam pastebėti trendus ir vaikščioti parodas, į koncertus, klausytis muzikos, bandyti rasti sąsajas, kažkokias, o žiūrėk, čia kažkoks įdomus garsas atsirado, čia įdomus garsas. Parodose kažkokias spalvos pradėjo vyrauti, kažkas pačiam suvesti, nes aš atsimenu, kai buvau Kanų Liūtų konferencijoje kažkada ir kaip tik pasakojo trendų skautai. Yra tokia specialybė įmonės, kurios keliauja po pasaulį ir ieško trendų. Ir į juos kreipiasi įvairūs fashion brandai, kuriem reikia kasmet kažką naujo atnešti, tiesiog tokia jau darbo specifika. Tai man labai patiko, kad jie pasakojo, jog kai jie keliauja, jie išvažiuoja į skirtingas šalis ir bando ieškoti tendencijų kažkokių panašių ir kad sutaptų ten, nežinau, Pietų Amerikoje kažkur, Norvegijoje ir ten Balkanose, staiga atsiranda kažkokie raštai, kažkas pradeda nerti. Na ir galvoja, o, tai galbūt kitais metais bus trendas nerimo ant rūbų, tarkim. Bet kas man labai įstrigo, kai tada pasakojo, sako, kad ir Instagrame be abejonės jie seka ir tikrina ir jie seka mikroinfluencerius, bet super mikro, kur influenceriai LT net nevadintų jų influenceriais. Jie seka žmonės, kurie turi apie 5000 followerių, nedaugiau, reiškia, jie dar nepardavinėja savo reklamų, bet jie kūrė tokį turinį, kad juos gali sekti kažkam įdomu, maždaug apie 5-4000 žmonių. Reiškia, jie kažką unikalaus, jų yra sukūrę didesnę bendruomenę nei pažįstamų jų ratas. Ir tada juos seka ir dažnai būtent ten atsiranda visokių įnovybių. Tai aš remčiausi statistiką, labiau analitiniai protai gali patarti, aš visada kreipiuosi strategus, kai reikia patarimo, bet
Iš kitos pusės tai tikrai siūlau ieškoti inspiracijų visame kame. Gamtoj, parodose, kultūrai. Visada iš menininkų visat gerai pasisemti viską. Tai ir ten irgi. Iš ties menininkai labai jautrios asmenybės ir jos taip pat liečia aktualijos. Ir jie pirmieji, kurie išjaučia ir labai stipriai išreiškia kiekvieną tą aktualią. Tai tikrai pritariu. Šiuolaikinio meno centrai, parodos, koncertai, jaunų atlikėjų labai suteikia daug erdvės polėkio postumio kūrybai. O visiems mums aš linkiu, kad mes turėtume savyje tą trendą, drąsos kurti naujus dalykus. Mes, kūrybininkai, turime įtaką, didelę įtaką įtikinėti, kurti, formuoti. Ir pamečiau šiek tiek tą mintį apie drąsą, bet aš atsimenu, per pandemiją turėjau laiko ir buvau išrinktas Lietuvos badmintono federacijos prezidentu. Renginių nebuvo, tai aš visą savo entuziazmą ir kūrybinės idėjas ir organizuotumą sutelkiau, kaip išpopuliarinti tą sportą. Pasiekiau tai, kad badmintoną, net buvo pandemija žaisti draudžiama, bet badmintoną rodė kiekvieną savaitę per panoramą sporto žinias. Atsirado fotosenelės badmintono varžybose, normalios pakilos, sakau, kaip jums negėda, sakau, stos tie vaikai, kuriems jūs kabinate medalį, fotografuosis, dėsis socialinius tinklus. Nu, aš nenorėčiau eiti lankyti tokią sporto šaką, kuri net vizualiai atrodo baisiai. Reikia lipti ant dėžės. Taip, po to konsultavausi su Danijos sporto ir reklamos kūrėjais, kurie dirba su didžiausiais pasaulio sporto klubais, futbolo klubais. Sako, parodyk man savo nuotraukas, kaip tu populiarinsi badmintoną. Nu, aš atrinkau ten ir vaikų, kurie ten taip susikaupę. Sako, tu pasižiūrėjo, kaip atrodo sunku sportuoti. Turi būti šypsena, džiaugsmas. Vaikas turi jaustis laimingas darantis šitą dalyką. Tai man reikėjo įrodinėti, keisti įpročius, kad, pavyzdžiui, yra sporto varžybose tvarka, kad kas pralaimėjo, tas vaikas eina teisėjauti. Tai visi mato loserį. Sakau, pakeiskim, kad kas laimėjo, tas ir eina teisėjauti ir visi matys, kad aš esu čempionas. Va, žiūrėkit, aš laimėjau. Neaiškinktų mums. Čia sujauksi varžybų reglamentą, čia ilgiau truks, mums reikės ilgiau būti tose salėse, niekam čia nereikia. Nu, žodžiu, prastuminėti geras naujas idėjas reikia labai daug drąsos, bet dabar aš atsitraukiu, aš džiaugiuosi, visi klubai naudoja fotoseneles, konkuruoja tarpusavį, kas gražesnė pasidarys. Tai išsiplečiau truputėlį, bet drąsa yra varoma jėga. Ačiū tau, Aurimai, už indėlį į badmintono gražinimą ir gerinimą. Aš bandau tą drąsą ir į renginių industriją įvesti. Ir tas revolution yra didžiulis, sunkus garvežys. Ir jūs galvojat, kad rinkos dalyviai palaiko šitą idėją? O dieve, jie negalvojam. Paskutiniai. Aš džiaugiuosi, kad užsieniečiai atvažiuoja dalyvauti ir aplikuoja savo projektus. Atvažiuoja dalinti savo patirtim. Man taip norisi, kad ta bendruomenė mūsų tiek mažai yra, kad mes galėtume suvienyti jėgas ir tai va, labai iš tikrųjų jūs kviečiu dalintis. Mes daliname savo įžvalgomis, jūs pasidalinkite, kad vyks šis festivalis Revolution. Ateikit, atsiveskite draugus, kolegas, nes tai nėra tik renginių industrijai skirtas renginys. Tai yra apie mes galim pasiemti ten kūrybiškumo, inovacijų, idėjų, tų pačių trendų ir pritaikyti ar savo asmeniniai šventei, ar kolektyvui, ar komandiniam darbui, tobulėjimui, asmeniniam. Mes paliesim labai daug temų ir longevity, ir tą pačią drąsą, ir apie sporto renginius, viešus renginius, apie kūrybiškumą, apie ką tik nekalbėsim. Tai, o didžioji naujiena, labai didžiuojasi, prasivežiau vakar iš Prahos susitarimą, atvyks į Revolution Londono olimpinių žaidynių ir Eurovizijos Liverpoolyje produceris, tas pats žmogus, kuris vadino Anglijos karalienę į sraigtasparnį ir taip sukūrė marketingą jaunai auditorijai, kad karalystė ir karalienė yra trendas.
Martinas Grynas, tai labai kviečiu, nerealus pranešimas, labai stipri asmenybė ir manau, kad iš karto bus po Eurovizijos, tai visiem, ir beje, vėlgi apie passion trendą, tai jisai buvo didžiulis Eurovizijos fanas ir tai lėmė, kad tą aistrą jis perkelė į savo tiesioginį darbą, tai olimpinės žaidynės jam nebuvo tiek daug passion, tai tiesiog buvo užduotis, o Euroviziją surengti, tai jis ten sumušė visus rekordus, tai ir tą passion, jeigu mes kiekvienas drąsą ir passion atsivesime į savo darbą, tai sukursime tuos trendus, o ne adaptuosime. Ačiū visiems už atsakymus, o dabar, kaip ir minėjau, atsisukame į publiką ir viliuosi, kad turite klausimų. Štai matau, vieną ranką pakilo viršun ir mikrofonas jūsų rankose. Sveiki, mano vardas Eglė, aš dirbu paslaugų dizaino srityje. Labai ačiū už puikią diskusiją, labai įdomus įžvalgos. Manau, vis tiek, kai įmonės renkasi kažkur investuoti į trendus, tai yra vis tiek tas klausimas, kas jiems atneš naudos ir kaip jiems, galbūt, pasiekti jų pačių tikslus. Tai vat toks, galvojau, ar jūs neturėtumėt kažkokių tai, kokias vat kriterijus turite trendai atitikti, ar kažkokia tai gal čeklistą turit, kad kas, kokios sąlygos turi būti, kad jūs matytumėt, jo kažkoks tai trendas iš tos galybės atitiks ir bus naudingas tą įmonę. Ir ta prasme, kad jie galėtų ir prioritetą tam skirti, ir investicijas būtų verta, vat, kaip įtikėt. Aš tai manau tokį trumpą šitą, kad visai tarp rinkodaristų sklando Coca-Cola's taisyklė, ar ne, iki 10% biudžeto skandink ir nedaryk čeklisto, tai yra go crazy visai kaip ir nesigailėk to biudžeto, iš to biudžeto kažkas kažkaip, kažkodėl dėl nenumatomų priežasčių vis tiek pavyks. Tai nežinau, kiek čia yra urban legend, ar kiek tai yra daroma, bet logika labai nebloga, žinokit. Ir ten, man atrodo, ten čeklistų kaip tik nereikėtų. Jo, čia turbūt gal jau net reiteruojant, ką ir sakiau, man atrodo, dvi pusės yra rinka ir yra vartotojas. Yra, iš rinkos gali pamatyti, kurie, na, sakykime, ten tas pats pavyzdys jau esi bankas ir žiūri fintechus, pažiūri, kiek sureizino pinigų, kokia yra jų, koks jų performansas. Čia tokia vieną sertantį laipsnį mums duoda. Kitas yra vartotojas, tai jeigu suprantam, kad čia yra trendas, bet sugebėjom išanalizuoti, kad tas trendas, na, yra kažkokia problema vartotojo. Tai mes tada jau sukūrę savo atsaką irgi turim galėti kažkaip įsivertinti, mes betinam ant to, kad galim spręsti tą problemą, ne tai, kad nukopijuoti kažkokį sprendimą, ar manom, kad mūsų tas sprendimas yra pakankamai geras ar ne, ir kiek yra stiprus tas vartotojo poveikiai. Nu, problema mūsų rinkoje, ką irgi nesunkiai galima ištirti ir pasitikrinti. Aš gal dar turbūt atsakysiu, kad ir viduje komandoje jums svarbu ne tik pagauti trendą, reikia sugalvoti ir idėją. Ir dar labai svarbu yra prižiūrėti jos įgyvendinimą. Ir būti ištikrintų, kaip tu įgyvendinsi. Nes tikrai, kai klausėt apie neįgyvendintą, nu, blogai įgyvendintas idėjas, tai kartais trendas ar idėja buvo gera, bet pats įgyvendinimas nepavyko. Tai man atrodo, kad labai svarbu komandoje būti viduje užtikrintiems. Aš atinu kaip iš kūrybininko, nes aš tų skaičių nevažįstu kaip mūsų strategai. Aš tada dažniausiai būnu ta, kuri apsargdina komandą, būtent strategus, kad čia tikrai bus fainai ir čia tikrai verta išsikovoti didesnius biudžetus, nes tai bus įdomu. Bet mano patarimas iš kūrybos nepamiršt, kad reikės ir įgyvendinti, ir užtikrinti kokybiškai įgyvendinimą. Nepataupytant tam dizainerio ar kažko. Stepanė, tuoj bus kitas klausimas ir vėl reikės pirmąjį atsakyti. Ačiū už klausimą, aišku, ir dėkoju ir už atsakymus. Ar turime dar klausimų? Štai, matau, kyla ranka priekyje. Sveiki. Jo, mano vardas Imantas. Ačiū už diskusiją. Aš bendrai sėdėjau ir galvojau, kad tarsi trendus mes suvokiam kaip kažką, kas yra naujo ir labai įkvepiančio, ne? Ir toks retorinis tada klausimas kilo, ar viskas, kas yra nauja, yra trendas, bet klausimas gal šiek tiek kitoks. Kaip atskirti trendą nuo mados? Kuo jis skiriasi? Aš perdusiu, kam nors, kas logiškai masto. bet irgi, nes noriu kartotas pačios idėjas, kad yra paviršinis trendas ir ar ne metų spalva,
nepaviršinis trendas yra kažkokia atsakas į kažkokią realią problemą ir pokyčius. Jeigu matom, kad ten natūralumas ir natūralūs vaizdai ir natūrali estetika populiarėja ir galim daryti kažkokią prielaidą, kad tai turbūt dėl to, kad AI estetika pasidarė problematiškai ir žmonės mato tą netikrumą, tai užčiuopia tą problemą ir galėjo įsivardinti, kad nu, manom, kad yra šitokia problema, galim daryti tokią prielaidą, turbūt galim tada su kažkokiu užtikrintumu laipsniu pasakyti, kad tai yra trendas. Bet ar tu žinosi, niekada nežinosi. Va čia buvo tokia graži labai išsakyta idėja, kad menininkai pajaučia pirmi. Tai iš tikrųjų praeitais metais vat, Vokietija atskleidė, kad jie daug metų ir ne vieną milijoną investuoja į tokį projektą, kad visame pasaulyje bandyti analizuoti menininkų darbus kaip būdą suprasti, ar šalyje keisis politinis režimas arba atsitiks kažkokia didžiulis tektoninis lūžis. Nes tai labai sunku suvokti ten kur nors Čadė, Azerbaidžanė ar Tigranė. Ir tai jie, ką daro, tai analizuoja rašytojus, poetus ir mato, kad jie vienas iš geriausių būdų yra prediktinti tą vat, visuomenės nuotaiką kažkokią, kokią jie jaučia ir sugeba perteikti. Ir tai kaip būdas, kuris daug anksčiau negu protestai gatvėse pasakys, ar šalyje labai blogai ir kažkas keis. Aš tai dar manau, kad su tais fundamentaliais mokslais čia kažkokia sąsaja turi nu, vis tiek būti, nes tarkim, tai, kad mūsų pandemija uždarė namuose ir mes pradėjom, nežinau, naudotis internetu ar tais pokalbių kambariais, mano galva tai buvo mada, nu, turiu menį, čia laiko tiekmė, ir labai geras klausimas, čia per kiek laiko reikia tai atskirti, ar per metų bėgį, ar kelių metų bėgį. Bet, nu, way workers ir lenkia, nu, turėjau menį daug dalykų, kurie pandemijos metu atsirado lyg ir kaip ir trendas, bet, na, manau, kad tai te buvo. Ar išsilenkia trendai ar trendai? Na, va, čia geras klausimas, neįsivaizduoju. Sunku atsakyti. Taip, nu, tiesiog yra trendo life cycle. Trendas neįsiminės ir pandemijos trendas. Aš tai gal tik pridėsiu, kad man atrodo, prieš šitą diskusiją žiūrėjau ir dabar neatsimenu, ar tendencijos apibrėžime yra žodis mada, ar mados žodžio paaiškinime yra žodis tendencija. Bet dabar pagalvojau, kad yra ir tokia frazė mados tendencijos. Čia, kad visai subalamutintume. Ačiū už klausimą. Ar turime dar klausimų? Taip, matau. Ar turime mikrofoną? Aš galiu savo duotis. Sveiki. Vis paprasta. Aš esu iš tų laimingųjų, kas naudojasi ir kurų paslaugom. Ir ačiū labai už diskusiją, man labai viskas patiko. Ir toks, kaip vat Aurima, yra kūryba, kūrybiškumas, mokslinių pagrindų, ir mano toks klausimas. Vis dėlto trendas, ar čia labiau kas, su kuo pagalba mes bandom įtakoti visuomenį, ar čia kažkas, kas visuomeniai iškyla ir prasiplečia? Aš tai gal apie tai, kad mes sprendimų kūrėjai ir priėmėjai turime įtaką keisti įpročius į tą pusę, kur mes manome, kad norėtume keistusi įpročiai. Ar mūsų, pradėkime nuo mažo būrio, ne, nuo savo šeimos. Jeigu auginame vaikus, tai mes norim formuoti tam tikrus jų įpročius. Keisti. Jie persineša trendų į namus iš gatvės, iš mokyklos, bet arba jie mums priimtini, arba ne. Tai arba mes turime kantrybės, jėgų ir drąsos keisti, auklėti, ar ne. Tai lygiai tas pats su kolektyvu arba su savo klientais. Jeigu mes darome jiems renginį, tai turim išsikelti pagrindinį tikslą. O ką mes to renginiu norime pasiekti? Tai neturi būti duonos ir žaidimo. Pramoga vardant pramogos. Kiekvienas renginys ne tik, kad gali, bet ir turi turėti tikslą, žinutę, ir tada tu žiūri, pasitelkdamas priemonės elementų sprendimus, ar jis padeda tą tikslą pasiekti, ar trukdo. Ir vienu atveju tau reikės trendinių dalykų, kitu atveju klasikinių dalykų, nes kartais klasika nu, visada pasiteisina. Tai mes kalbam tiesiog, gal diskutuojam, kas trendina ir ar mes juos adaptuojam, ar gebam sukurti ir eksportuoti, bet nebūtina vien tik vaikytis trendų ir vien tik juos naudoti. Ne, yra daug gražių klasikinių dalykų. Net ir tortai klasikiniai grįžta vėl į madą ir papuošimai tie rožės cukrinės vėl trendina. Tai klasika, bet bus jinai naujai parodyta. Ir šiaip beje kviečiu į tortų konkursą.
Gegužės 20. Tai nesėkmė su tais logotipais. A čia ne tas. Bus galima ir tą prisiminti, bet gegužės 24 dieną Pacų viešbučio kieme pjausime tortus. Pažiūrėsime, ką Lietuvos kūrėjai sukūrė, kokius trendus atneša ir iš tikrųjų, ar Medutis ir Napoleonas laimės tą konkursą ir kiek ten bus cukrinių rožių. Bet vestuvėms vėl jau kuriamas tos cukrinės figūrėlės jaunojo ir nuotakos. Tikiuosi atsakiau jūsų klausimą. Taip, ačiū už klausimą ir jau, kadangi perduoju savo mikrofoną, tai jau dabar labai laukime su klausimu. Kadangi aš, Gabrielė, turiu jūsų mikrofoną, aš vis tik noriu paprašyti Aurimo, kad atsakytų į klausimą, kurį, man atrodo, arba išsisuko netyčia, arba tyčia, kaip baigėsi su to tortu, kuris buvo, ne su tuo logotipu. Mes neatsakėjai. Pats įvykis įdomesnis negu sprendimas. Užpurškiam grėtinėlę, tai... sakau... Nu, vis tiek buvo smalsu, bet tiesą sakant, aš turėjau kitą klausimą, kadangi esu iš Vilniaus klubo ir Aurimai užsiminėjai, kad festivalyje bus diskusija apie tai, bet na, man vis tiek, pasakyti, ir skauda, ir aktualu, ir norėčiau jūsų visų kaip specialistų nuomonės dėl Vilniaus reklamos. Ir nors Vilnius gaudė vagojasi, kad na, jie čia jau tikrai taikė į visus trendus, tai ar čia buvo šūvis į trendą, ar čia feilas? Nu, kaip matau, tai tikrai šuvis į lokalų trendą, nes jau visur šnekam apie tą reklamą, jau man atrodo, jau ištrendino visą Lietuvos rinką, tai ne ta žodis. Labai dažnai iš tikrųjų pastaruoju metu sulaukiu šito klausimo ir labai labai nenoriu stipriai komentuoti, perleisiu kitiems, nes esu pati kūrybininkė, Antonija yra mano puikus kolega, aš jį daug metų pažįstu, aš labai gerbiu jo kūrybiškumą ir aš negaliu atsakyti, ar tai nesuveiks, nepamačius, galiu tik kaip žmogus asmeniškai, ar man patiko ar nepatiko, todėl nelabai norėsiu komentuoti, bet... Na, gal čia yra ir apie tai, kaip įgyvendinama idėja ir apie tai, ką aš prieš tai klausimui atsakiau. Kartais yra ne tik sugalvoti idėją, bet ir pereiti visus jos etapus. Tai aš pasilaikysiu savo atsakymą, atsiprašau, bet dar duosiu vyram. Aš tik pasakysiu, aš žaviuosi Go Vilnius poziciją, kad jie nepaliko Antonijo sulesti, suvalgyti jo ir užmėti akmenim, bet prisiemė tą riziką. Jeigu jau feilas, tai nu, einam iki galo, tai mūsų abiejų, jeigu sėkmė, tai irgi mūsų abiejų, bet nepaliko, neatsitraukė. Aha, aš tai pridėsiu, kad viso istorijoje tai man be galo gailas Vilniaus darbuotojų siaubas. Žmonės dabar turi kentėti įvairius dalykus, taip pat turi kentėti išorinę pagalbą, aš ten girdėjau Limą puolę, gydyti ten, teikti pagalbą, kai ką ten su tuo daryti ir panašiai. Tai va, bet aš neįsivaizduoju, ar čia klausimas apie trendus, nes ta Vilniaus reklama neįtin. Nu, gerai, išnekėjimo. Teko dalyvauti. Limos diskusijų, iš tikrųjų, tai Vilnius labai noriai ten dalyvavo ir norėjo iš tikrųjų išgirsti atsakymą jų klausimą, tai yra, ką dabar daryti. Nes problema to diskurso ir kodėl tai tapo tokiu, nerandant geresnio žodžio, shitstormu, kad ją pavadė čia. Ne, tai tas visada bus. Bet kas įvyko, tai neįvyko kažkoks išaiškinimas tos idėjos. Realiai, žmonės turėjo atmetimo reakciją tam, ką matė, sakė, kad visiems blogai, sakė žodžiais, kurie nu, iš tikrųjų nėra apie tai, ką jie galvoja, bet sakė, čia neveiks, čia niekam nepatiks, taip toliau. Organizacija užsiėmė poziciją, kuri yra apie efektyvumą, kad sako, viskas čia veiks, gerai performina, testavom, viskas bus puiku. Ir aš irgi didelis Go Vilnius, didelis Antonio fanas ir labai faina, kad turim tą drąsią komunikaciją ilgą laiką kaip miestas. Bet, nu vat, tas debatas neišsiryškino tam toje prasme, kad žmonės, ką jie nori pasakyti, tai turbūt man nesvarbu, ar ta reklama bus efektyvi.
kas nori tų turistų? Tai nėra toks svarbus dalykas. Žmonės mato tą reklamą ir sako, čia nėra tas įvaizdis, kurio aš noriu, kad mano miestas turėtų, nes visi turi užsieniečių draugų, galvoja, pamatys juos ir nu, jie nori, kad Vilnius būtų turbūt cool, tie žmonės, kurie labiausiai to pasipiktino. O organizacija sako, kad bus labai efektyvu. Ir tas, tie, abi pusės yra teisios dalinai, nes turbūt bus labai efektyvu ir turbūt ta kampanija iš esmės yra sėkminga. Ir, o ką žmonėm nepatinka ir ko žmonės skundžiasi, man atrodo, yra tas visiškai nėra efektyvumo klausimas. Ir miesto tokias įvaizdžio kūrimo krypties klausimas ir Vilnius labai paprastai galėjo išspręsti šitą situaciją, jeigu tiesiog po tų visų paskelbimų būtų pasakęs, mes vis dar tikimės, kad tai bus nuostabaus efektyvumo kampanija, ką matom iš visų skaičių, bet tuo pačiu girdim ir žmonės, kad jie nori šiek tiek kitokio komunikacijos tono ir miesto, tai kitas kompanijas planuosim šiek tiek skirtingai. Ir tada visi jaustų, kad okay, galim nuleisti įtampą ir radom kažkokį sutarimo tašką. O mano kolegė, pavyzdžiui, Viktorija, mano, kad kaip tik čia yra labai geras traukos centras ir jinai kaip tik užsieniečius draugus veža į Kalvarijų turgų parodyti tą egzotiką, kas ir yra, kaip mes ir gyvenam. Aš gal irgi prisiduosiu, kad Go Vilnius yra mūsų klientas. Tai turiu tam tikrą subjektyvumą, bet turbūt pagrindinis jūsų klausimas buvo, ar tai yra trendas. Tai jeigu mes pasižiūrėtume tas expectations versus reality, tik tokia pilna tokių video. Ane? Tai aišku, jis šitas trendas turbūt prasidėjo seniai. Ane? Bet tik tokia, kuris yra moderni platforma, toks trendas yra. Bet aš gal čia manau, kad irgi problema yra ne apie trendą, o yra tai, kad reklama pirmiausia skirta užsienio auditorijai. Ir ten visi pritestai rodo, kad okay, tai veikianti reklama. Ta prasme, sudomina, jie atliepia tikslą, dėl ko jį buvo sukurta. Iš kitos pusės, koks yra palyginimas su kitomis ankstesnėmis jų reklamomis, tai kad mes neturim tokio didelio advokatavimo, koks buvo anksčiau prie jo paties G-Spot'o, prie Amazing Wherever You Think It Is kampanijos, tai taip, mes turim, kad mums yra tai skaudi tema. Tai čia gal yra ir kažkokių psichologinių dar dalykų, kad mes tą priimam jautriau. Kartais aš galvoju, kad jeigu mes pamatytume tokią kampaniją, nu, kažkuria prasme panašią, apie kokią nors Balkanų šalį, ar mes jau sakytume, o, kaip čia blogai, ar mes sakytume, nu, sudominu, reiktų pasižiūrėti, kaip ten yra. Tai sakyčiau, kad turim turėtų minėti, kad visų pirma ta reklama skirta užsienio auditorijai. Jo, bet šiaip iš tikrųjų ta reklaminė visalinė yra susijus labai su trendais, nes jinai vos netiesiog yra gimus iš memų kultūros. Nu, tas Vilniaus dabartinė komunikacijos skriptis tonas gimė iš G-Spot, o G-Spotas gimė iš studentų konkursą. Tai nebuvo Vilniaus, kur ta reklama niekas gyvenime nebūtų jas patvirtinęs iš tos organizacijos. Nu, nebuvo tokios praktikos, tai būtų labai labai pavojingas sprendimas, bet studentai ją padarė, paleido į Nangegą, jinai tapo viral, jie parodė per Oliverio šitą laidą visam pasauliui, pamatė 100 milijonų žmonių, nu ir ką dabar darysim, nu tai gerai, tai darom, nu, atrodo, turim šitą daryti, tai nukrito mum į rankas tokio komunikacijos linija ir viskas, kas įvyko, per daug metų ir to vieno atsitikimo pasiekmė, to tokio random faktų, kad vat, buvo kažkoks studentų idėja, kažkas paleido ir netyčia tapo labai sėkminga. Ir tai nuvilnėjo iki šiandien, kur mes esame. Na, dar labai biudžetą tos įstumos atkalbėjote. Taip, iš tiesų, ačiū už klausimą, ačiū už atsakymus ir paskutinysis momentas, toks sprintas, ar ne, kaip supratau, mes šiandien čia susirinkę jūs ant scenos turite savyje tos naujausius, šviežiausius trendus. Tad mano klausimas kiekvienam iš jūsų, koks šiai dienai jums yra pats širdžiai artimiausias trendas, kuriuo norite pasidalinti ir su manimi, ir su visais čia susirinkusiais? Tai labai paprasta turbūt, aš su kepurė, kuri irgi kažką manifestuoja, tai man labai, jo, aš tai esu iš tų, kurių kartais nemėgsta Vilniuje, kartais mėgsta, nežinau, bet iš tų medžių saugotojų, tai man iš tikrųjų labai svarbi yra gamta ir aš manau, kad reikia, Vilnius negali būti nei kiek per daug žalės arba visa Lietuva, tai man labai paprasta, va, save the nature. Ačiū, Sabanė. Aš sakyčiau, kad gal tai susijęs su tuo, kas mūsų darbe aktualiausia šiuo metu ir
tai yra dirbtinis intelektas ir jo pritaikymas siekiant efektyvumą, nežinau, ieškant naujų sprendimų ir toj pačioj kūryboj. Aurimai. Wow efektas. Ir visas tas idėjas ir tendencijas, kuriuom aš noriu užkrėsti, tai sudėjau į Revolution, tai kviečiu viską išbandyti. Net ir paveikslo žiūrėjimą vandenyje, bokšto spa. Nerealus performansas, jūs ten panardins dar ir į motinos iščias. Tai žodžiu, tai nėra spa, vien tik spa. Galima ir paveikslų pristatymą ten daryti įdomiai. Gediminai. Beje, Rolando Žigonio tapyba. Jo, kas svarbu, longevity, biodiversity ir tikrumo paieškos tam dirbtinėjančiam intelekto pasaulyje. Domantai. Nu, man tada kažką kitą reikia dabar jau sakyti, ar ne? Aš galvoju, kad kinų jaunosios kultūros atsigulk ir nedirbk, be galo įdomus yra trendas. Tikrai, nes jie išgyvena tą egzistencininką, jis visur skverbėse, ar ne, silent quitting, darbo ir panašiai. Šitą man tema labai yra įdomi, niekaip man darbo nepadeda, bet dalinos, kas man įdomu. Ačiū. Na ką, prašysiu visų čia susirinkusių kartu su manimi padėkoti visiems diskusijos dalyviams. Ačiū Stefanijai, Žilvinai, Gediminai, Domantai ir žinoma Aurimai tau.